Vilniaus Lietuvos ryto komanda jau rytoj pradės Lietuvos krepšinio lygos pusfinalį. Pirmą kartą LKL rungtynės, išskyrus mačus su Žalgiriu, bus žaidžiamas Siemens arenoje, kur vilniečiai stos į kovą su ambicinguoju Prienų klubu. Šį sezoną vienintelis tarpusavio rungtynės yra laimėję prieniškiai. Gruodžio mėnesį pergalę jie šventė savo arenoje. Mes tikime sulaukti pilnos salės ir galių. Vienas svarbiausių laimėjimų, kurį atnešė pergalė prieš Žalgirį, yra namų aikštės pranašumas pusfinalyje. Jis mums reikalinga žaidžiant su tokia stipria komanda kaip Prienai. Trenerio paklausus, kaip jis ruošiasi žaisti prieš komandą, kuri rungtyniavo be jokios taktikos, strategas sako, jog tai nėra tiesa. Varžovai žaidžia apgalvotą krepšinį ir puikiai vienas kitą supranta. It's always difficult to play against a team like that. But there are ways to beat them, obviously. Sunku žaisti prieš tokias energingas komandas. Jie nežaidžia be taktikos. Jie puikiai vienas kitą supranta ir išnaudoja savo talentą. But I do think that there is a rhyme and a reason to what they do. They read each other really well. Some people think they play wild. I don't think they play wild. I think there is a logic to what they're doing. I think they use the talent that they have extremely well. Vienas Lietuvos ryto lyderių Mindaugas Katalinas sakė, jog Prienų ekipa jiems yra neparanki, nes žaidžia netradicinį žaidimą. Kaip žinom, kad mes Lietuvos rytas dažniausiai turi problemų su Prienais, jie lošia netradicinį krepšinį, bet mums svarbiausia yra neįsivelti į tą, kaip pasakyti, kad nebūtų šokas, tiesiog turim žaisti savo krepšinį nuo pat pradžių, neleisi jiems įsijausti, nes jie tikrai, kai pradeda pataikyti metimus, jie negali sustoti ir lošia greitą krepšinį, kaip sakiau, netradicinį. Ir žinau, kad 8 ar 9 žaidėjai likę komandoje, bet lygiai tokia pati situacija buvo, kaip ir paskutinį kartą su jais lošim. Taip, bet jokių pasiteisinimų neturim, tiesiog turim lošti taip, kaip ir lošim paskutinės varžybos. Šių rungtynių vaizdo įrašą galėsite stebėti rytoj 21 val. 15 min. Per Sport1 televiziją.